gerai, šitą pasakykime. Aš manau, kad šiandien šitos šventės tikslas iš ryto atsikėlęs ir mastau. Kokia bus šita šventė? Labai daug aš jų atsimenu. Bet atsimenu, tai būna prieš 2-3 dienas palyja, mašinas reikia su traktoriais traukyti iš stovėjimo aikštelių. Šiandien saulė šildo orą, o mūsų gražiosios tulpės, manau, sušildys mūsų žmonių širdis ir patį gyvenimą. Šitos šventės, šiandieninės šventės tikslas gal ir yra tai, kad parodyti, ką mes turime Lietuvoje. Šito konkrečio atveju, čia, Radviliškio rajone, Burbiškyje. Reikėtų pabaigti, ieškoti kažkur tos laimės svetur, dėjuoti, nes visur yra tas pats. Džiaukimės, kuo turime. Mes šį kartą ir norime parodyti viską, ką mes turime Radviliškyje, ką turime Burbiškio dvare, ką mes turime sukaupę visą eksponatą įvairių naujausių tulpių žiedų, šiandieną ir skiria mūsų lankytojams. Tai manau, kad neįkainuojamas turtas. Būna kilnojamas turtas, nekilnojamas turtas ir yra neįkainuojamas. Tai čia yra neįkainuojamas turtas, tai, ką mes šiandieną turime. Tai, kad šiandieną mes turime ir dvaro palikuonių sūnus atvykusius vėlgi, tai yra tai, ko ne visi gali net svajoti. O mes tai turime. Lietuvoje, manau, analogų mes daug neturime, kad yra dvaras, kuris negaliu pasakyti, kad jisai atgyja tik tais tomis dienomis, bet jisai sužydi tikrai tas dvi dienas per metus, kai, jeigu pažiūrėtume už nugaros, kad tiek daug nuostabių žiedų. Visų pirma, aš turiu tą tokį romantišką palyginimą. Į tulpių šventę važiuoja visi geros muzikos, elegancijos bei dvaro dvasios pasisemti romantikai. Nes čia vis tiek žmogus atvažiuoja kažką tikrai kažkas išsiveža iš to dvaro. Ta šventė kaip atlaidai tokie, ne, jau. Ir ne iš vieno aš girdėjau, kad laukiam, o jeigu dar geras oras, tai tikrai kaip atlaidai. Nu, kas šiemet naujo? Kadangi 17 šventė, tai galim palyginti jau. Šventė smarkiai įsiplėtė. Nu, yra dabar apie tulpės pašnekant, tai yra daug naujų veislių. Kiekvienais metais mes vis perkam, ieškom to, ko mes neturim, kad būtų ta didesnė įvairovė. Dabar yra 450 rūšių ir formų, tai jau gana daug yra. Jos visos vienu metu nežydė, yra labai ankstyvos, yra labai vėlyvos, yra vidutinio ankstyvumo. Tai dabar šiuo metu žydė apie 65% maždaug rūšių. Vėlyvos dar nežydė, jom dar nelaika žydėti. Na va, o šiaip oras labai prastas, šiandien naujiena, balandis labai šaltas, gegužės pradžia labai šalta ir nu, daug kas klausė mane šiandien irgi, kaip ar nepaveikė sniegas tulpim. Tai sniegas nieko blogo nepadarė, bet balandžio pabaigos šalnos kai kuriom rūšim tai tikrai darė poveikį, nes stebeliai maži, lapai nedideli ir žiedai galėtų būti didesni. Vešlesni, nu tai va, tai toks šių metų oras. Dvaras, aišku, buvo nacionalizuotas sovietmečiu. Čia dvaro rūmuose buvo įrengti butai darbininkams, o visuose ūkiniuose pastatuose buvo kiaulių ferma, kiaulidės buvo. Na ir 91 metais pirmą kartą atvyko pas mus Adomas Bažinskis, kuris nuo 1939 metų nebuvo lankęsis Dorėje. Jie gyveno, pasitraukė į Lenkiją, kadangi jie žinojo, kad ištrems į Sibirą juos. Na va, ir tada mes klausim to pono Adomo, puikiausiai šnekėjo lietuviškai, tai klausim, ką jie planuotų daryti, kas čia toliau būtų, žinai. Nu, mes pasakėm savo idėjas, kad čia muziejus teikti būtų galima, žinai, tokie buvo mintis iškart. Na, jis tai pasakė, sako, mes atvažiuosim po metų ir pasakysim, ką mes darom. Tai jie, kai atvažiavo, sako, mes nusprendėm, kad mes atduvanojam Lietuvos valstybei su sąlyga, kad Lietuvos kultūros reikmimbus
ir kad kai jau jie atvažiuos į Lietuvą, kad jie galėtų svečių kambariuose pagyventi nemokamai. Ponas Mykolas keliavo po Europą, nemažai daug ką matė ir daug tų idėjų europinių, vokiškų, angliškų, prancūziškų, itališkų, ten buvo su savo kelionėse, parsivežė į dvarą ir ten bevažinėjant jam kilo toks noras didžiulis, kad būtų jo dvare daug skulptūrų, paminklų ir taip toliau. Na ir taip jau atsitiko, kad jis tą savo svajonę tokį norą kaip ir išpildė. Tiesiog susipažino su skulptorium, Panevėžy dirbusiu skulptorium Kazimieru Ulianskiu. Tokia labai įdomi asmenybė, tokia kylanti Lietuvoje žvaigždė tuo metu buvo, tai įsivaizduokit, 1910 metai. Vienas iš pirmųjų profesionalių skulptorių Lietuvoje, Kazimieras Ulianskis, mokėsi beje kartu su mūsų skulptūros tėvu, galima vadinti su Rimša, Krokuvoj mokėsi ir draugai buvo, netgi draugavo, ten Rimša savo laiškuose pastovė mini Kazimierą. Tai va, liko šitam parke praktiškai visa tai, ką sukūrė šitas žmogus, daugiau sukurti nesuspėjo. Nes 1914 metais buvo paimtas į kariuomenę carinės Rusijos. Pirmas pasaulinis karas buvo. Turim paminklus. Jūs dabar matot patį seniausią pasaulyje paminklą Vytautui Didžiajam. 1911 metais atsistojo Burbiškio dvare, iki tol niekur nebuvo. Iki tol niekur nebuvo. Buvo bareljefų. Novgorode buvo 1888 metais bendram paminkle bareljefas Vytautui sukurtas, bet daugiau niekur nebuvo. O čia pačiam centre, pačioj garbingiausiai vietai, būtinai, kai jau eisit iš dvaro, būtinai sustokit ir pasižiūrėkit, stovi pats seniausias paminklas Adomui Mickevičiui, mylimiausias pono Mykolo poetas Lietuvoj. Įsivaizduokit, jeigu vilniškiai, Vilniaus publika, daugiau negu 50 metų rinko lėšas, organizavo komitetus, projektus darė, statė. Na ir apie patį pastatą galiu pasakyti, kad apie 60% reikėjo atkurti. Tik 40% šito pastato buvo išlikę. 1991 metais sausio 1 mes atsiradom pasaulyje daugyvienės muziejus. Ir nuo to laiko kažką tai Burbiškio dvare darom. Statom, remontuojam, restauruojam, atkuriam ir taip toliau. Na, praktiškai jau mano galva, tai galvojant jau viską ir padarėm, kas yra įdomiausia. Dar liko keletą dalykėlių, dar gerai būtų keletą skulptūrų atstatyti, gerai būtų gulbių namelį, taip vadinama, vidury didžiojo tvenkinio pastatyti. Na ir užtektų. No ja myślę, o czym myślę, no to jak tutaj mój dziadek Michał Barzyński tu mieszkał, tu żył, przechadzał się. Mano senelis čia gyveno, čia vaikščiojo po šį parką. Bo to jest nowa, ale na pewno te stare drzewa pamiętają. Tak samo mój ojciec Adam Barzyński też tutaj chodził, też tutaj żył, tutaj... Ant šito solelio nesėdėjo, jis naujas. Niestety, później się trochę pogorszyło, przyszła wojna, trzeba było tu zakończyć, no ale doszło do tego, że znowu Adam... Visa aplinka jį prisimena. Adomas Bożenskis taip pat čia buvo, čia leido laiką. Żeby tu ładnie tak odzyskać ten Atėjo karas.
Jis ir perdavė Lietuvai šį dvarą. Jis dabar išpuoselėtas. Na, a paispo tu adnie tu pomogo tak, že doprovadžili do tego, co mame teraz. Adomas danguje dabar, manau, džiaugiasi. O aš galiu čia atvažiuoti su savo vaikais, giminėmis, anūkais. A ja też się cieszę, że mogę przyjeżdżać z swoimi dziećmi, z rodziną, z wnukami. Oglądają to wszystko. Apžiūrėti viską, kas čia yra. Manau, kad ir mano vaikai galės čia atvažiuoti, puikiai leisti laiką, kaip ir mes. O moje vnuki bendo tu przyjeżdżać chętnie, tak jak my tutaj przyjeżdżamy. Tai kiek dabar čia kokią darbą reikia įdėti, kad jau laukt lankyti? Nemažai žiūrint parką, prižiūrint visi takeliai, grėbti, prižiūrėti, daug šakučių yra, tulpinė, purenimas, nuo ligų, katros yra pažeistos tulpės, reikia išgrininti darbo gan nemažai. Tai ką jūs darot, kaip su tom šnekate su tom tulpė? Ir geruoju, ir bloguoju visaip. Jeigu gražios, viskas pavyksta, pagiriam, kad labai šaunios, geros tulpelės. O jūs kažkiek miega? Taip, miega. Žiemą miega, rudenį kaip pasodinami ir visą žiemą miega. Pavasarį, bet kai šitas pavasaris, tai labai nedėkingas, šalnos, apgadino.
lapeliai jau netokios grožio, kaip pasakyti, nu, jau ne tas. Ypač tos atvežtinės, olandiškos, jos yra opesnės ir jom jau blogiau. Ar augina žmonės tulpės pas save namuose? Taip, tikrai augina. Aš pilnai įsitikinusi, kad nėra tos sodybos, kad nebūtų tulpių. O jūs pati augina? Taip, tikrai taip. Ir kokias augina? Nu, kai visokių turiu, ir pilna vidurių bijūninių, ir ankstyvesnių, vėlyvesnių, ir ypač, nu, kaip senoviškos, galima sakyti, tos apeldornai, golden apeldornai, jos yra patvariausios ir geriausiai išsilaikančios per žiemą. Kaip ankstyvesnės veislės, jos yra patvaresnės, jos, nu, netaip išsihibridina, o olandiškos tos naujoviškesnės, jas būtina reikia kas 2 metai, tai tikrai, o patartina net ir kas metai juos iškasti, atrušiuoti, nes būna tai svogūnėliai trupučiuką genda. Jos yra, vienu žodžiu, opesnės. Atvykau pirmą kartą, jau seniai norėjau atvykti, radau reklamą žurnale ir tuomet mes, seniorai, nutarėme organizuoti savo kelionę ir atvykome. Galiu pasakyti, kad čia labai gražu. Pavydžiu jums, kad turite tokią gražią vietą, kad yra tokių darbščių žmonių, kuriančių tokį grožį. Dažnai būnu Lietuvoje, kituose Lietuvos miestuose, istorinėse vietose. Būtumėm nevažiavę antrą kartą, nes praeitą metą buvom, tai jei būtum nepateikę, tam nevažiavę antrą sykį. Kas labiausiai pradžiugino? Nu, dabar tik pat pradžia, dabar tik te pradėjo mėti dar. Aišku, gėlis. Buvom pernai čia šitoj šventėj. Nu, tulpės buvo gražesnės. Buvo lietus lyjo. Šiemet šalnos truputį pakando gėlytės. Spalvos jau blankesnės, bet vis tiek džiugu. Vis tiek džiugina akį gėlė. Labai graži šventė jūsų ir mes jaučiu, kad tradicija bus kiekvienais metais čia lankytis. Man visos jos labai gražios, aš juodosios nakties ieškau čia. Dar jos vėlyvos yra, bet nepamatysiu aš jau turbūt šitoj šventėj, bet mes turim tokią. Ruošitės nusipirkti, vežtis namo? Mes pernai pirkom ir šiemet žiūrėsim, kaip ten ką pardavinės. Pasisodinom prie namų, irgi sužydėjo šiemet jau pernykštės tulpės. O kainos euras nesikandžioja užtulpyti? Ne, tikrai tulpėm negaila, žinokit, jos tokios prigyja atsparios, jos pasisodinam, jau, nu, jos gražiai auga. Fantastiškai nuostabus. Ne, antra. Pernai, kai buvom, labai lėjo. O šiemet labai gražu. Ir labiau matos tas grožis. Labai gražu, gražu, nuostabu. Ar iš toli atvažiavot? Iš Šilalės rajono. Iš taip toli susiruošėt negailą pinigų kelioniai? Ne. Nu, nes yra gražu, kitur to nepamatysi. Visos gėlės gražės. Visos iš tikrųjų gražės gėlės. Tulpės irgi ypatiškai pavasariška gėlė, pati pirma. Labai gražu. O kainos, sakykit, kaip pramogų kainos, tulpyčių kainos, vagonėlių? Dar nepasidomėjau. Nežinau, apie kainas nieko negaliu pasakyti. Nesidomėjau, ką tik atvažiavom. Labai gražu. Tokiam gėlynė pirmą kartą ir tikrai, tikrai labai gražu. Gėlių ir atvažiavom pažiūrėti, tarp gėlių pabūti, tarp tų tulpių. Šiaip tulpės labai, labai, labai mėgstu. Man tulpė viena gražiausių gėlių yra. Tai tikrai labai, labai smagiai jaučiuosi. Sakykit, nu, ką tokio ypatingo atvežėt? Na, tai turim tulpių, ten toliau kolegai yra su rožiu, irgi turi vietą. Šiaip atsivežėm tulpių įvairių rūšių ir tikrai pražydusios gražios, dar kai kurios neprasiskleidė ir pasodinus, mano tikrai gražiai prigis ir prasiskleis. Brangsta tulpės? Žinau, kiek aš tai pirmą kartą esu asmeniškai šventėj, tai nežinau, tas euras, tai kaina nėra labai branginės. Kitur nuvažiavus parduotuvėse, tai irgi, kokiose turguose irgi panašios kainos yra. Šitos tulpės nėra brangios, jos tik 2 eurai 20 centų, panašiai kaip kavos padelis. Yra dar per lamų 3 ten toliau, tai jos po 2,50
kadangi dažai brangesni, ir šiaip ir medis pabrangęs, viskas brangsta. Ar nebrangu? Jeigu lyginu su kava, tai ne, nes čia tik kavos padelis. O jeigu lyginant su pirkėjo galimybėmis pirkti? Su pirkėjo galimybėmis pirkti gal irgi nėra labai brangu, nes kai pasakai kainą, tai nesako, kad brangu. Perka noriai. Tai gali rinktis pirkėjas arba už eurą gyvą tulpytę, arba už 2,5, kuri nenuvys? Už eurą ten, kur perka, tai galbūt kitą metą nežydės, o šitą žydės visą laiką.